Jau, aloha sakau, su jumis sveikinusi aš Eimis, jei tai su aš, tai yra Facecam'as ir, na, vis dėl to, tokias pagalvojau, kodėlgi ne, pradėjus filmuoti su Facecam'u kokių tai siaubo žaidimų, kurie jums galbūt patiks ateityje, tai, dabar ten mano kanale bus galima pamatyti vieną kitą kokį siaubo žaidimą, kur jau filmuosi su Facecam'u, tai, manau iš tiesų, kad jums patiks, tai ir jau, tai dėl galime mes pradėti, tarkim, pirmąjį tokį kaip ir nuotykį su Facecam'u, tai jo. Pirmasis žaidimas, kurį aš išbandysiu, tai bus Area, taigi mes tuoj sugrįšime. Jau, mes pradedame ir laudina. Gerai, taigi, tikiuosi žaidimas kaip filmuosi nepastriks, na, iš tiesų buvau kelis kartus šiai pafilmavęs, bet nekomentavęs, tiesiog pasižiūrėti ar viskas ok, tai jo. Galime dar pasakyti tokią paslaptį, kad ne pirmą kartą jau šitą žaidimą lošiu. Paskutinį kartą žaidžiau kažkur prieš plius minus metų laikotarpį, kažkas tokio. Tai, na, prieš metus. Tai jo, šiek tiek pamenu, kiek čia viskas ir kaip, tai pasiimkime dažų, papurkšime mes tiesiai tam padaru į akis, kuris mus gaudys. Tai jo, iš tiesų šitam žaidime reikės mums nežudyti, nekovoti, o pabėgti. Escape tiesiog padaryti iš šito kažkokios skylės beprotnamio, ar kas čia yra per, net pats nežinau, tiksliai nesiaiškinau, kas čia apskritai yra per pastatas, tai jo, na, au, gerai. Ir ai, kas savo kaip lygia, patildinkit vis kažkas jas, ir dar aš man atrodo girčiu kažkur katinas pieginti, tai jo, dar kažkur yra katinas pygintas, tai tikiuosi, kad kokius katinas manęs nepapjaus atėjęs su peiliu. Jo. Ir bėgam. Ir kur mes čia dabar? Au. Ramiau. Išjungim, gerai. Dabar jau šiek tiek ramiau. Na iš tiesų, nes jau atsibodo tokis klykimas kažkokis. Tik bam. Iš proto galima išeiti. Gerai, tai manau, atsiminsi kelią, jeigu reikės sprukti atgal. Ir jau, gerai, bėgame tada kažkur. Čia naisi. Ir fu, ten prasmirdęs kažkokis padaras. Jo. Tai jo, čia šitas katinas piegiai. Pasiimkime. Jo, pasiėmėme katiną ir gerai, ir šitą pasiimkime, kodėlgi ne. Gerai, čia dar daug pelių visokių bėgioja, tai nežinau, ką su jam daryti čia. Pelių nudu gal duokit, nes nežinau, sugrauš mano kojas. Gerai, čia nieko nėra daugiau, tai galim tada... Ne, tikrai nieko nėra. Gerai, galim keliauti tada kažkur toliau. Ir tada įsiaiškinsime, kas lypi tolumoje. Iš tiesų. Au. Gerai. Jau buvau šiek tiek tokias peršykęs, tai jo. Gerai, bėgam. Mes turėti bėgti ir... O, šia daužos. Kažkokia moteris verkia. Vėl katinas. Jei, paėmėm katiną dar vieną. Jau turim du katinus. Bėgam. Gerai, dabar mes esam... Kiek prisimenu, iš čia bus išėjimas kažkur va šitoj vietoj reikės bėgiot. Dabar va vėl tiksliai nepamenu. Va čia bus išėjimas, tai jo. Nu, tarkim. Ai, kažkaip tingiu šitus skaityti popieriukus, tai tiesiog... Na, gal bus kur ir svarbi informacija, nieko negali žinoti. Manau, kad jeigu perskaityčiau visus papiriukus, tai daugiau sužinočiau apie patį žaidimą, tai jo. Gerai. Pasiimkime. Na, net nepasiimkime, o tipo skaitam, nes mes atseit mokam skaityti. Gerai. Tai galim bėgti čia naisi, šitą keliu. Ir čia yra tūlikai, man atrodo, ne? Vėl tas katinas piegia kažkur. Tole ten kažkas nužudė katiną, gerai. Man atrodo, kad kažkas ateina. Gerai. Veik tu sam. Au! Jisai nubėgo kažkur kitur. Gerai. Pasiimkime šitą. Galim! Au! Mirėm!
Gerai, tai nežinau kaip čia buvo, mes numirėm, mes vėl prisikėlėm per naujo ir galim tada gyventi sau ramiai toliau, a ne, tai jo, tęsime nuotykius, nes šitas tūlikas, tas demonas tikiuosi dar neateina čionais, nors šiaip jau realiai turėtų jisai ateiti, pasisveikint mums su juo reikės, bičiuli, bičiuli, nėra jo, o, ateina, atsargiai. Tu manęs negausi. Ne. Jisai čia. O, ateina. Dabar tas baimės jausmas tokis. Jisai užsibugino ten, ar kas jam yra. Jisai neina iš tas vietos. Ką daryti, nežinau. Gal kažkaip pavyks į čenais atviliot. O, ateina. Bėgam. Bėgam, nes jisai ateina manęs. O ne, mes tikrai su juo nenorime turėti problemų. Ir gerai, bėgame tada kuo greičiau šitą vietą. Manau, kad jisai taip greitai nemoka bėgioti kaip mes, tai jo. Ir tikiuosi, čia jisai vienas tik tais mus gaudo, nes jeigu keliese gaudytų vienu metu, tai tada būtų žymiai sunkiau. Gerai, ten nebuvo galima praeiti. Bėgime kitur. Ai, tu sau. Dabar galim būti saugus. Šituose tuneliuose nemanau, kad jie mus užklups, užpuls ir panašiai. Tai, nes jie, man atrodo, čia ir negalėtų įlysti. Tai čia kaip safe zone yra kažkas tokio. Na, tiksliau, ne safe, neįsisaugojimo, bet saugi zona. Tai jo. Ir kol kas aš jo negirdžiu, tai viskas kaip ir gerai. Ir mums čia reikia. Reikia kažką pat. Va, šitą pasirinkime. Gerai. Kas čia? Va, opa. Gerai. Užlipkime. Kiek pamenu, dar kažką čia naisi, man atrodo, bus galima paimti. Bet dabar tiksliai neprisimenu. Arba aš čia beprasmiškai tiesiog lipu. Na nieko, išsiaiškinsim. O, jisai ateina. Bet vėl jisai pasibugina. Ai, tiek to. Tiek to. Bugovas kažkoks. Ai, ne, jau ateina. Kur tas. Ai, katinas ten spiegė ant to. Konteinerio ar kažko. Ko tu taip žiūri mane? Jisai gerai ten katinas, bet man atrodo, išeitų man užparkūrint kažkaip. Nušokau, gerai bėgu. Kam tas katinas reikalingas? Geriau gelbėti savo gyvybę. Ir jo. Bėgam. Ne. Gerai. Nieko nebuvo. Tiksliau, nieko gero, nes nieko nebuvo, o mums reikia čia rasti tam tikrus dalykus, kad galėtum pabėgti iš čia. Gerai, mes jau čia esam buvę. Bėgam atgal. O, ne, jisai čia naisi. Ne, tu jau antrą kartą manęs tikrai nenužudysi. Oi, ne, tu manęs negausi. Ne. Gerai, bėg, darom vėl tą pačią. Ups, jau ateina. Jis jau ateina. Išnyk, šėtone, aš tau sakau. Dar ta katė kažkur staugia aš fone. Trečiam plane. Jo. Ir jis turėtų praeiti. Vėl jisai čia pasibugino. O, tik tais, kad nepagautų manęs. Gerai, bėgam! Bėgam. O, gerai. Bandom toliau išgyventi. Gerai. Opa. Čia kaip ir. Šiaip, kiek prisimenu, tai galima su tuos tokiais dažais purškimus, kur gavom, tai galima purkšti ant sienų, bet. Ai, tiesiog mes nepradėsim čia nupurkšti. O, čia tai buvo. Eik tu sau, dabar. Gerai, op. Greičiau, lenkis. O, eik tu sau. Negausi tu. Negausi tu mano sielą šėtone. Kiek žinau, tai kaip ir sakiau, mes galime purkšti ant sienų ir jo. Bet šiuo metu nepurkšti, nes tiesiog tai užims daug laiko. Nes, žinot, pradedi purkšti, tai reikia visokių gėlyčių,
impalų ir visokių kitų dalykų pripiešti ant sienų, tai jo, per daug laiko užima. Nors šiaip tai yra geras dalykas keliui pasižymėti, kur jau buvai, kur nebuvai, kur reikia keliauti, kur nereikia keliauti, tai jo. Gerai, grįžome atgal čionais. Na, aš nenorėjau čionais ir... Jūs dabar... Gerai. Iš kurios jisai vietos turi ateiti? Ai, ne, mes kaip tik bėgame pas jį. Gerai, lįskime atgal į čia. Esam kol kas saugūs. Tas kelias sekundės tokias brangias atseit mes. Esame ant tiek saugūs, kad... Gerai jisai. Kur jisai dabar? Jisai vis tiek čia pas mane ateis. Čia naisė gal kažkur. Ne, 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 nu, kas per šūdas? Jau antrą kartą tu mane, demone, išnyk, aš tau sakau. Gerai, tęsim savo nuotykius. Tęsim toliau, viskas normaliai. Gerai, lįskime čia naisę. Arba palaukime jo. Nes vis tiek paskui jisai ten kažkaip užsibugino, tai. Laukiam mes tavęs, ei. Pasiruošęs iš karto bėgt. Ir ateina, bėgam. Bėgam. Nu, ai, pasau. Tikiuosi, man vėl visų dalių per naują nereikės. Na, ta prasme, tuos visokius šūdus, kuriuos buvau paėmęs. Aha. Gerai. Gerai. Baisu. Aš jau nenoriu šito žaidimo žaist. Šiaip net nesivaizduoju, spėjau epizodas užtruks kokį kem minučių. Ar bent 30. Na bent jau kaip filmuoju, bet gali būt, kad kai kurias vietas pratrinsiu, tai ir mažiau. Mes kažką jau padarėm. Vieną iš trijų. Kaip ir išėjimų, vieną iš trijų, tarkim, teikia mums tris dalis. Atrakyt. Ir kažkaip, na, ta prasme, kad vietoj tų raudonų užsidegtų žalios mums reikia ir tada mes pabėgsim. Kaip galima suprasti, ir bėgam toliau dabar mes nuėjom. Gerai, čia, vis. Ai, tu sau, kaip baisu. Nežinau. Pats šitas pabaisa ta pati, tai nėra tokia baisi, bet... O, pabandykit jūs patys pažaisti naktį, vakare. Dieną galbūt nelabai bandykit, dar... Tuo labiau ypač bandykit, jeigu nėra nieko namuose, tai... Pasižiūrėsim, kaip bus smagu, pasižiūrėsim. Jo, tai... Aha. Net šiaip nežinau, gal mes turim kokius kėjus, kad duris atsirakintų. Tiesiog kažkur artėja prie manęs. Ir aš esu visiškai pasiklydęs. Ir mes dabar esam. Negalim iš čia. Nu gerai, ateik tu čia padarė. Ateik tu čia padarė. Gerai, kažką. Tūlikas ar... Jo, tūlikas. Kitos išeities nematau. Dar tas tualete numiręs kačiukas verkia, vargšas. Ateina, gerai. Bam, bam, bam. Pasaulis gražus, gražus, jei. Gerai. Šėtone, tu. O, ateina jisai, ateina. Ne, tu manęs negausi. Jisai ateina. Gerai, atsargiai reikia. Su tokiais padarais geriau... Nejuokau, gerai. Kuši. Kraujas. Spiegiantys katinai. Čia kaip morgas. O! Jie jau šokinėt moka, ar kas? Gerai, jisai man... Tai ten jie dviese. Nors bent jau nežinau, ar tas antras mane gaudys, bet... Jo, jisai... Gerai, nežinau kur bėgt, neįsivaizduoju. Kažkur tiesiog pasikliauti reikia nuojauta, nes nuojauta yra geriausias dalykas. Ramu, ramu, viskas gerai.
Galim nurimti. Nurimti. Ir toliau pradėti žaidimą! Hahaha! Jo. Bėgam! Gerai, čia darom. Jau. Antras į vyrą. Reikia dabar mums paskutinio. Paskutinio. Durys čia nėra atsidariusios. Bėgam kaklą, neišti, neįmanoma kasytis. Gerai. O. A, gerai. Labai užnižo kaklą. Gerai, tu dabar tikrai mane šigonį nepagausi. Au. Lietai. Ir galim toliau bėgti. Au. Kas? Jisai man tiesiai prieš akis išlindo, iš kur aš galėjau žin... Nesąmonė. Aik, tu savo, kas per... Neįmanoma. Gerai, bet mes atsiradome čia naisi, tai... Jau, bėgam toliau, gyvenam toliau, bandom išlikti iki paskutinio, jei. Gerai, tikrai reikia atsargiai sužaisti. Gerai, nors jau mes esam kažkur 60% perėjo žaidimo spėjo kažkas tokio. Nes jau dvi turim iš trijų, tai... Nu, jo. Gerai. Viską darom tyliai dabar. Dabar mes antrą kartą jam taip nepakliūsim į jos pastas. Gerai, dabar galim bėgti iš karto. Tuo jisai ateis čia, nes aš jau jį girdžiu. Gal čia... Nežinau, ar čia mums reikia, ar ne čia... Neįsivaizduoju. Ai, tu savo, kai aš čia bijau. Diemonas išnyktų iš manęs. Pala, mes vėl bėgam į tūliką, man atrodo. Jo. Gerai, nubėkime į šitą. Au. Au, tu, jis prav... Ne. Viskas gerai, jau galvau viskas, jisai ateis į tą tūliką, bet tam tūlikė pabėgimo nėra, tai... Gerai, katinas kažkur čia turėtų būti. Ateina. Nenoriu aš daugiau šitaip nuotykių su tuo padaru. Bėkim iš karto. Mama, aš noriu namo. Nežinau, ką daryt. Kur bėgt, visiškai nesivaizduoju. Bėgiam tiesiog ratais, man atrodo, čia ir viskas. Na tiesiog, gerai, tu te mane. Nebandyk ateit čia nais. Tau vis tiek bus kapai. Paskiau tau bus... Ne, nors tau... Jo, taugi nebus kapų, tugi liksi čia nais, aš turėsiu pabėgti. Ir tu vėl gyvensi savo kaip niekur. Galėsi pasimt kokius kitus žmonės, o ne mane ir gasti toliau juos. Tai jo. Raninam. Raniga ran. Gerai, tai... Čia nieko nėra. Oh no, what the fuck? Eik tu sau, kaip tu iš kampo išlindai, tu mane taip išgazdini, kad aš nežinau. Gerai. Taigi galime toliau tęsti nuotykius. Gerai. Ir atbėga jisai čia naise, pas mumis. Tiesiog jo. Gerai, man atrodo, kad kai kurius, nežinau, jeigu tikrai neiškirpsiu kurių vietų, tai bus kai kur juodus vietos, nes tiesiog paspaudžiu tokią knopkę, kuri aptamsina čia viską. Bet tai tik tais keliam taip sekundį ir kai mane pagauna, nes tokia taip, tai sekundį, tik BOM, pašokį, tokius atšokinu visą ekraną ir tokius, o, baisu pasidaro, jo. Gerai. Pabėgimą iš Šanchajaus, darome toliau, Šanchajaus, ar kokis ten tas filmas. Na, mes jau čia buvome, bet galim bėgti atgal, kodėlgi ne, nes mes esam kičiausiai, ar mums dar šitos darys, na, gerai, trečias, viskas, mes turime savo pabėgimą. A, dabar mums viskas, ko reikia, tik tais pabėgti iš. Bet tai nemanau, kad bus labai lengva.
Bėgam. O gal dar kažkur užsukam? Kebabinės kokios? Kebabų mėsos. Galėtum. Gerai, tai iš tiesų kur išėjimas dabar? Dabar mums reikia rasti prakeiktą išėjimą, kuris yra nežinia kur. Bėkim, bėkim, bėkim. Ir aš bėgu, bėgu, bėgu. Privalau suspėti, nes kitaip man bus pizdėts. Gerai. Ne čia, jisai vėl kažkur čia netoli manęs. Jis kaž... Kur jisai? Kur jisai? Kur jisai? Kur jisai? Kur jisai? Š... Gerai. Jau beveik pabėgo. Dėl mums reikia kažkokio rakto ar kažkas kokio. Au. Gaudė. Gerai, bėgam toliau. Bėgam. Bėgam. Ir vėl. Gražu, labai gražu, jisai ateina čia naisi. Ir... Turututun, turututun, turututututun. Mes vis tik turim perėti šitą žaidimą. Mes kitaip negalim pabaigti epizodą. Jisai buvo šalia manęs. Pasuoju, viskas, negaliu aš taip daugiau su tavim padaryti. Kiek galima su tavim vargti? Nežinau, kas ten su juo blogai. Na, tik to. Galim. Ne, čia. Au, au, jisai iš tenais ir ateina. Gerai. Viskime čia naisę ir... Ar dar ilgai reikia šitą game lošti? Jau tikrai gan atsibodo. Ne tai, kad atsibodo, tokį intrigą. Išlikimo klausimas, ar pagaus tave ar ne. Jo. Tik, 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 tik. Ir... Nu tu demone, tu esi čia mėsa. Jisai jau kažkur atbėga. Gerai, tikrai. Kas čia dabar per vietą? Būkit ramus. Kiek ten jų ateina? Visa armija. Viskas, man atrodo, čia dabar tas mūsų pabėgimas pažymėtas visų kelių. Mums tiesiog reikia bėgti ir... Easy, turėtum pabėgti. Ten jų šimtų... Ne tai, kad šimtai kokį, ką žinau, aštuoni, bet tai... Au, gerai, šitą reikia pasimti ir... Bėgam. Bėgam, bėgam. Gerai, kad viskas yra rodiklėse parodyta, nes kokie užsivys vienu metu aštuoni, tai tikrai nenorėčiau šitą, tai jo. Atsargiai, atsargiai, mes pabėgsim. Aš tau tikiu. Aš tau tikiu. Gerai. Štai. Davai, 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 davai. Ai, gerai, durys atsidarė. Gerai. Čia. Čia. Galim mes tai padaryti, mes tai galim padaryti. Ir... Bam. Ai, dar nepabėgom. Jau sakiau viskas. Gerai. Bet jie nesivė dabar manęs, tai jo. Jau, tai iš tiesų perėjau šitą žaidimą. Pagaliau įveikiau aš jį filmuodamas ir jo, tai iš tiesų tai buvo video kaip ir su Facecam, net buvo pirmasis video, tai jeigu norėsite ateityje jūs tokių pačių panašių gameplayų, kažkokių siaubo gameplayų, jeigu būtent siaubo gameplayų norėsite su Facecam, tai parašykite į komentarus būtent kokį siaubo žaidimą norite, tai jo, galbūt ateityje po kažkiek laiko ir pamatysite jūs vas, kai būsiu pasiruošęs ir būsiu... Jo, pasiruošęs, nors tokių nesąmonių kaip dabar atsigaut man reikia, nes puf, puf, koma dabar tik puf, reikia prikelt mane, ne? Iš numirusių jų, bam! Tai jo, jeigu patiko šis video, laikinkit, prenumeruokit mano kanalą ir laukite kitų epizodų. Iki, bam!